Lietuvos sporto universitetas bendradarbiaus su Kauno rajono savivaldybe. Bendradarbiavimo sutartį savivaldybėje pasirašė Kauno rajono meras Valerijus Makūnas ir LSU kancleris Mindaugas Balčiūnas. Šita sutartis iš tikrųjų leis giliau pažvelgti į situaciją, kuri yra šiandien savivaldybėje ir taip pat universitete. Manau, kad leis mums tam tikrus socialinius projektus labiau išplėtoti, gal ir žmonių su negale, integracija, darbingumo atstatymo klausimus, sociologinių tyrimų apklausas organizuoti. Taip pat esu tikras, kad mes turėsime galimybę pasiūlyti universiteto auklėtiniams atlikti praktiką, dalyvauti įvairiuose masiniuose sportiniuose renginiuose, ką iš tikro liūdė 12 metų gražios tradicijos, tai ir krepšinio diena mano mokykloje, tai ir senųjų kryžių atstatymas, ir tikrai ateityje galėtų būti daugelis projektų nukreipti sporto, kultūros kryptimi. Lietuvos sporto universitetas daug dėmesio skiria bendradarbiavimui su savivaldybėmis. Sporto universitetas kartu su Kauno rajono savivaldybe sieks sudaryti sąlygas studijuoti gabiausiams rajono, sakysim, absolventams, būtent kurie baigė jau vidurinės mokyklas, sporto universitetą ir tada grįžti dirbti į periferiją, nes tenai iš tiesų specialistų stygius yra jaučiamos labai stipriai, o kartais motivacijos grįžti būtent į mažesnį miestelį dirbti yra trūkumas. Tai šiai dienai iš tiesų džiaugiamės gerbimo mero požiūriu ir su supratimu, taip kad šis bendradarbiavimas, aš manau, jau nuo rugsėjo duos pirmus rezultatus. Po sutarties pasirašymo dviem gabiausiams LSU studentėms iš Kauno rajono Joanai Vilčinskaitei ir Deimantei Bagdonaitei įteiktos šventinės vardinės stipendijos. Joana pirmame kurse studijuoja sportinę rekreaciją ir turizmą. Deimantė yra antro kurso kūno kultūros studijų programos studentė. Šiandien ir šiemet man labai džiugu, kad aš pirmi metai Lietuvos Respublikos Seime ir iš tiesų labai džiaugiuosi, kad prisijungiau prie visų esančių Lietuvos socialdemokratų frakcijos Seimo narių, prisijungiau būtent su šia dovana, skiriant šventinę stipendiją. Būtent labai džiaugiuosi, kad ją paskyriau Raudondvario seniūnijos gyventojai, pirmo kurso universiteto studentė Joanai. Tikrai džiaugiuosi, kad galėjau prisidėti prie tokios šventinės staigmenos.